Trys piemenėliai. Lietuvių liaudies pasaka. Kita kartą gyveno senelis ir senelė. Jie turėjo tris vaikelius. Seneliai buvo neturtingi ir vargiai gyveno. Dažnai neturėjo net duonos pavalgyti. Vieną kartą vyresnysis vaikas prašosi: Tėveliai, leiskite mane pas žmonės tarnauti, duonelės pasieškoti. Seneliai leido. Vaikas ėjo, beidamas pavargo ir labai išalko. Atsisėdo pailsėti. Po valandėlės vėl pakilo ir įžengė į girę. Girioje sutiko senelį. Senelis ir klausė: Kur eini, vaikeli? Einu duonelės ieškoti, atsakė vaikas. Gerai, sako senelis, eik pas mane, aš tau duosiu aveles ganyti. Vaikas sutiko ir nuėjo pas tą senelį. Rytą senelis liepė vaikui ginti aveles. Davė jam krepšelį ir stiklinaitę ir pasakė: Avelių nevarinėk, kur jos eina, eik ir tu paskui jas. Kai avelės grįš namo, ir tu sugrįžk. Ir parnešk man parodyti, ką jos ėdė ir ką gėrė. Senelis išleido aveles ir pavarė į ganyklą. Avelės ėjo pulku, vaikas sekė paskui. Priėjo didelę upę. Avelės perplaukė į kitą pusę ir nuėjo sau tolyn, o vaikas pasiliko. Atsisėdo ant kranto ir laukė, kol avelė sugrįš. Jis nematė nei ką jos ėda, nei ką geria. Avelės sugrįžusios perplaukė atgal per upę ir ėjo namo. Vaikas prisirinko į krepšelį žolių, pasisėmė į stiklinaitę vandens iš upės ir nusekė paskui aveles. Kai senelis išėjo pasitikti, vaikas jam padavė krepšelį su žolelėmis ir stiklinaitę su vandeniu. Senelis pažiūrėjęs tarė: Vaikeli, nežinai, ką mano avelės ėda, nei ką geria. Dėl to man netinki. Bet už darbą aš tau atlyginsiu. Štai tau stalelis. Kai panorėsi valgyti, tark. Stalelį apsistatyk. Bus tau visko valgyti ir gerti. Vaikas padėkojo seneliui ir iškeliavo linksmas namo. Jam beinant sutemo. Tada jis užsuko pas vieną žmogų pagiryje ir pasiprašė nakvynės. Žmogus jį priėmė. Vaikas, valandėlę luktelėjęs, panorėjo valgyti. Pasistatė tą stalelį ir tarė: Stalelį apsistatyk. Tojau ant stalelio atsirado visko valgyti ir gerti. Vaikas pasikvietė dar namų šeimininką ir visą jo šeimyną, ir visi skaniai pavalgė ir atsigėrė. Visa šeimyna labai stebėjosi tokiu stebuklingu staleliu ir sumanė vaiką apgauti. Kai jis užmigo, šeimininkas paėmė stalelį, o jo vietą pastatė kitą, visai panašų. Vaikas rytą anksti atsikėlė, pasiėmė stalelį ir parėjo namo. Jis kuo greičiau norėjo pasirodyti tėvams, ką parsinešęs. Įėjęs pasistatė savo stalelį ir paliepė: Stalelį apsistatyk. Bet stalelis, kai buvo tuščias, taip ir pasiliko. Po kelių dienų sumanė keliauti į pasaulį antrasis vaikas. Tėvai ir jį išleido. Vaikas ėjo ir taip pat sutiko girioje senelį. Senelis ir jį pakvietė savo avelių ganyti. Parėjo su seneliu į jo namus ir pernakvojo. Rytą senelis padavė vaikui krepšelį, stiklinaitę, išleido aveles ir tarė: Avelės tegu eina sau kur nori. Jų nevarinėk,
tik pargindamas parnešk man parodyti, ką mano avelės ėdė ir ką gėrė. Avelės ėjo ir ėjo pulku, kol priejo didelę upę. Priejusios upę perplaukė į kitą pusę ir nukiūtino sau tolyn, nė neužmatyti kur. Vaikui bristi buvo per gilu, o plaukti nemokėjo, tai ir pasiliko. Taip jis ir nematė, ką avelės ėdė ir ką gėrė. Kai avelė sugrįžo ir vėl perplaukė upę, vaikas pasirinko žolių į krepšelį, pasisėmė į stiklinaitę vandens iš upės ir ėjo paskui jas namo. Parginęs namo rado senelį, tarpuvartėje belaukiantį. Padavė jam krepšelį su žolėmis ir stiklinaitę su vandeniu. Senelis pažiūrėjęs tarė: nežinai, vaikeli, ką mano avelės ėda, nei ką geria, dėl to man netinki. Už darbą duodu tau avinėlį ir keliauk sau. Kai tau ko prireiks, sakyk jam: avinėlį pasipurtyk, bus tau visko. Vaikas padėkojo seneliui ir išsivedė avinėlį. Atėjo vakaras. Vaikas užsuko pagiryje pas žmogų pernakvoti ir pataikė pas tą patį, kur buvo nakvojęs jo brolis. Jau buvo vakarienės laikas ir vaikas panoro valgyti. Jis nieko neturėjo, tai paprašė avinėlio: avinėlį pasipurtyk. Avinėlis pasipurtė ir pabiro krūvelė pinigų. Vaikas paprašė valgyti ir už viską sumokėjo. Paskui atsigulė. Šeimininkas ėmė ir apmainė avinėlį. Rytą vaikas pasiėmęs apmainytą avinėlį nuskubėjo namo. Jis norėjo pradžiuginti tėvus, todėl parėjęs greitai tarė: avinėlį pasipurtyk, bet avinėlis nei nekrustelėjo. Po kelių dienų iškeliavo trečiasis vaikas pelnytis duonos. Beidamas sutiko senelį. Senelis paklausė: kur eini, vaikeli? Einu kur nors duonelės pelnytis. Eik pas mane, aš tau duosiu aveles ganyti. Ir vaikas nuėjo su seneliu. Rytą senelis jam davė krepšelį ir stiklinaitę, o paleidęs avis tarė: avelės kur eina, tegu sau eina, jų nevarinėk, tik pargindamas parnešk man parodyti, ką mano gyvulėliai ėdė ir ką gėrė. Vaikas nusekė paskui aveles. Tos ėjo, kol priejo upę. Kai priejo upę, subrido į vandenį ir ėmė plaukti. Vaikas mato, kad bežiopsodamas pasiliks šioje pusėje, tad nieko nelaukdamas šoko paskui į vandenį ir įsikibo į vieną avinėlį. Pernešk mane į vieną pusę, prašo jis, apsižergęs avinėlį ir įsikabinęs jam į vilnas. Gerai, sako avinėlis, tik laikykis, ir perplukdė vaiką į kitą pusę. Avelės dabar ėjo ir sugužėjo į tokį sodą. Tas sodas buvo toks puikus, kad negalima jo nei apsakyti, nei aprašyti. Avelės ėdė jame nuostabiai gražią žolelę ir gėrė neapsakomai tyrą vandenėlį ištekėjusio per tą sodą upelio. Vaikas prisirinko į krepšelį nuostabių žolelių ir prisisėmė į stiklinaitę tyriausio vandenėlio iš upelio. O kai avelės grįžo atgal, ir jis grįžo, per upę jį vėl pernešė avinėlis. Parginęs namo, vaikas padavė seneliui krepšelį su žolėmis ir stiklinaitę su vandeniu. Senelis pažiūrėjo ir tarė: gerai, vaikeli, žinai, ką mano avelės ėda ir ką geria, dėl to gali pasilikti pas mane ir vis ganyti aveles,
o tau čia bus gera. Ir vaikas pasiliko pas tą senelį ganyti avelių. Ganė jis metus, ganė antrus, pagaliau pasilgo savo tėvų ir ėmė prašyti senuko. Seneli, leisk mane namo, aš labai pasilgau savo tėvelių. Gerai, eik, tarė senelis, o už tai, kad man gerai tarnavai, duosiu tau lazdą. Kai tą lazdą turėsi, niekas nieko blogo tau negalės padaryti. Prireikus, tik tark, lazdutę duok. Su ja tu galėsi atgauti ir brolių prarastus daiktus. Vaikas gražiai padėkojo seneliui ir iškeliavo. Ėjo, ėjo ir priėjo girę. Čia jam kelią pastojo 12 galvažudžių. Jie norėjo jį pagriebti ir apiplėšti, bet vaikas tarė, lazdutę duok. Lazda to jau išslydo iš vaiko rankų ir kad ėmė galvažodžius abiem galais kulti, kad ėmė kulti, tiek kaip musės to jau visi ir iškrito. Žingsniuoja vaikas toliau. Pradėjo temti. Užeina jisai pagiryje pas žmogų pernakvoti ir pataiko pas tą patį, kur buvo nakvoja jo broliai. Vakarienę pavalgęs, vaikas atsigulė, lazdą šalia pasidėjo ir užmigo. Šeimininkas palaukė, kol jis užmigo ir pagriebė nuo jo tą lazdą. Rytą atsibudęs vaikas graibosi lazdos, o lazdos nebėra. Šeimininkė, ar nematei mano lazdos? Klausė žmogų. Ne, nemačiau, atsakė šeimininkas. Vaikas tarė, lazdutę duok kaltininkui. Lazda iš kažin kur atsirado, krito ant šeimininko ir kad ėmė jam abiem galais tutinti per nugarą, per galvą, tai tas nežinojo kur dingti. Vaikeli, gelbėk mane, gelbėk, šaukė kiek galėdamas, o lazda vis duoda ir duoda. Tada vaikas tarė, atiduok mano brolio apmainytus daiktus, tai lazda nustos tave mušti. Žmogus to jau atnešė stalelį ir atvedė avinėlį. Lazda, nustok, įsakė vaikas, ir lazda sugrįžo jam į rankas. Pasiėmęs visus tris daiktus, vaikas smagus parkeliavo namo. Senukai labai apsidžiaugė sulaukę savo anukėlio ir gražiai visi gyveno. Stalelis jiems duodavo valgyti ir gerti, avinėlis pinigų, o lazda buvo smarkus ginklas nuo plėšikų.